Labas vakaras, aš su Giedrius Sasnauskas. Prieš keletą mėnesių socialinėme tinkle YouTube pasirodžiusi daina Šėtoną prašau buvo peržiūrėta daugiau nei 1 milijoną kartų per vieną mėnesį. Tačiau tos peržiūros buvo ne tik iš vaikinuko fanų, bet iš teisėsaugos. Teisėsauga apsilankiusi vaikinuko namuose paėmė iš jo kompiuterius, filmavimo kameras, taip pat iš manęs paėmė telefoną, o aš išvis pro šalį ėjau. Todėl šiandien atvykome pas dainos kūrėjus ir viską gausime iš pirmųjų lūpų. Vaidotai, papasakokite apie tą dieną, kai atvyko pareigūnai. Na tai atvažiavo policininkas, nes tarnybinė mašina, pasibelė į duris, parodė protokolą, jame parašyta buvo, kad reikia pasimti kompiuteris, telefoną, kameras ir nesipriešinamas jiems atidavau, išvažiavo, susidėjo į mašiną, išvažiavo į Nykščius. Ko tu nepasakok, kaip buvo iš tikrųjų viskas? Taip ir buvo. O kaip iš tikrųjų buvo? Man papasakot gal? Pasakot, bet Nori išgirsti, kaip buvo iš tikrųjų? Ta pati istorija. Žiūrėkit, aš papasakosiu, kaip buvo iš tikrųjų, ne? Kur sakysiu aš istorijai, ten visur buvo Vaidas, ne? Tai žiūrėkit, aš sėdėjau prie to kompo. Man kažkas į duris pradėjo daužyti, ten bel daužyti ir... O, ne, į duris nedaužė. Man iškart langą išlūpa ir iššoka toks jaunas... Iššoka jaunas... Čia, aš argonas, atsiprašau. Ir iššoka jaunas policininkas su Mario kostiumu apsvilgęs, ten labai tokia aptempta. Ir aš... Nesu Mario kostiumų. Normaliai buvo apsirinkęs, policajus kaip ir... Na gerai, nebuvo Mario kostiumo. Iššoka man policininkas per langą, aš iškart už diską, nes ten buvo įrašyta Šėtoną prašau daina. Aš kartu už diską, jisai įsitraukė kėdę, ten jų nauji ginklai tokie, atrodo. Ir mane prie sienos iškart prispaudė, kad ten tipo mes žinai diską. Man prispaustas ir aš jaučiu, man jau paralyžius ateina kūno. Ir man jau rankas dreba ir aš galvoju, kaip man pabėgti. Ir aš žiūriu, lempa šviečia, man iš fizikas 10 išeina. Nu gerai galvoju, pasukiau veidą, spindulį pagausiu akiniais jam tiesiai žinai į akis. Antro parklys užvegė, tabarėlė man nukrito, aš su disku, iškart norėjau už kompą, jisai pirmas pagavo kompą, viską pradėjo rinktis, aš ten sakau, neimk, jisai ten susirinko viską, nuėjo prie mašinos, ten pradėjo viską mėdyti tą mašiną, dar kažkas ėjo prie mašinos žmogus kažkoks sako, davai duok kitų telefonų. Davė telefoną ir išvažiavo ir viskas.